sprendimus, kaip gražu čia ir Nerijus Valskis muša. Jis taip, geras Valskio smūgis ir įvartis. Kiekvienas vertinimas svarbus, nes tai darbo dalis, nuo to priklauso ir komandos pajėgumas. Kiekvieną komandą žiūriu, ką kiekvienas žaidėjas sugeba atlikti aikštėje. Ketvirtasis jo įvartis. Valskis prieš Klevinską. Valskis. Įvartis. Vienas nulis. Nerijus Valskis stiprus smūgis į apatinį dešinį vartų kampą. Ir Valskis pasileidžia į priekį. Dedūra kamalio ir Valskio gaudyti nebegali. Nerijus Valskis susitvarko vienas pat. Aišku, taškas žvirblius rankoje, bet iki pertraukos įvartis buvo įmuštas. Ir muša į Nerijus Valskis. Valskis ten, perdamas link jo, kodėl nemušė Valskis, bet atrodo, kad yra, yra, ha, ha, Nerijus Valskis muša antrą įvartį. Gerai, pasitvarko kamuolį, perdavimas. Tai yra nervus jausmas, nes tai yra už nacionalinę rinktinę vis dėlto, už Lietuvą, už visus žiūrovus, tiek už savo šeimas, tiek ir kurie atėjo šiandien plakyti.